Susipažinkime su laukiniais gyvūnais. Kasgi čia? Gal tai krokodilas? Krokodilas? Krokodilai per gyvenimą gali turėti daugiau nei 8000 dantų ir turi stipriausią sukandimą pasaulyje. Jie neprakaituoja, o vėdinasi per išžiotą burną. Didelės ausis ir straublys. Tai turbūt dramblys. Straubliu drambliai laužo šakas, apčiuopia ir pakelia daiktus, paduoda į burną maistą, siurbia ir šlakstosi vandeniu, užuodžia kvapus bei skleidžia garsus. Su straubliu dramblys net gali pasikrapštyti sau akį, pasiekti aukštai esančius daiktus ar kapstyti dirvą. Straublyje gali išlaikyti beveik kibirą vandens, o po vandeniu gali naudoti straublį kaip oro vamzdelį. Va, pelekai, uodega, panašu man į delfiną. Delfinai turi du skrandžius, vienas skirtas virškinimui, kitas maisto saugojimui. Jie laikomi pačiais protingiausiais gyvūnais po žmogaus. Delfinai vienas kitam duoda vardus ir pagal skirtingus švilpavimus gali atskirti, kuris delfinas yra kviečiamas. Kasgi čia per paukštis? Papūga. Papūgos gyvena labai ilgai. Didžiosios panašiai kaip žmonės. Jos gali išmokti atkartoti ne vieną garsą. Papūgų rūšių yra beveik 400. Papūgos naudoja savo kojas kaip rankas valgydamos. Jos jaučia įvairias emocijas, gali būti piktos, liūdnos ar laimingos. O čia Džionė, beždžionė. Jos yra skardžia balsis ir mėgsta parėkuti. Beždžionės blusinėja viena kitą ne dėl higienos, o dėl draugystės ir šiltų jausmų, kuriais gausiai apdovanojami ir vaikai. Beždžionės valgo ne tik bananus, bet ir riešutus, vaisius, lapus, gėles, daržovės, įvairias šaknis, smulkius graužiukus, paukščius bei kitą maistą. Labiausiai mums pažįstama beždžionė yra šimpanzė. Jos yra žmogbeždžionės ir neturi uodegos. Beveik visos mažos beždžionės ir beždžionėlės uodegas turi. O čia kita žmogbeždžionė – orangutangas. Orangutangai turi labai ilgas rankas ir rausvą rusvą kailį. Jie vienišiai, mėgsta gyventi pavieniui. Taip pat mėgsta vaisius, valgo medžių lapus, šakeles, nu o pasmaguriauja paukščių kiaušiniais. Oho, koks piktas šis gyvūnas. Gal tai gorila? Gorilos gyvena grupėmis. Jos gali sverti iki 200 kg. O ūgiu būti lygios žmonėms. Todėl per dieną turi suvalgyti beveik 30 kg įvairių vaisių, bambuko ūglių, žievių ar bestuburių gyvių. Gorilos protingos ir moka naudotis įvairiais įrankiais, kad palengvintų savo gyvenimą.
kiek spyglių, kiek spyglių, suskaičiuoti negaliu. Tai ežys. Ežys turi nuo 5 iki 7 tūkstančių spyglių. Jie labai prastai mato, todėl labiau remiasi klausa ir uoslė. Ir dauguma turi imunitetą gyvačių įkandimams. Jie valgo ne tik obolius ar grybus, kurių ant kupros nenešioja, bet dar valgo įvairius vabalus, vikšrus, kirmeles, liekus, lervas, netvarles, sraiges, braškes, agurkus ar šunų maistą. Ilgos kojos, uodega ir sterblė vaikų pilna. Tai kengūra. Kengūros savo uodegą naudoja kaip penktą koją. Ji labai stipri ir padeda spirti. Kengūros labai geros plaukikės. Sutikusios priešą dažnai bėga į vandenį slėptis. O kartais vandenyje priešininkas su savo priekinėmis letinomis ima ir paskandina. Kengūros maitinasi žole kaip ir karvės, bet žymiai mažiau pridalioja ir pagamina žymiai mažiau metano dujų. Kas riaumoja ir gauruotas. Liūtas. Liūtams nebūtina kiekvieną dieną gerti vandens, tačiau būtina valgyti. Ir nors dažnai vadinami džiunglių karaliais, tačiau gyvena savanoje. Viena koja, antra koja, šešios rankos, dar kaip kojos. Aštuonkojis. Aštuonkojai valgo įvairias žuvis, krabus ir netgi kitus aštuonkojus. Jie iš akmenų pasistato namus jūros dugne. Aštuonkojai yra beveik 300 rūšių. Jie turi karališką kraują. Jis iš tiesų yra mėlyno atspalvio. Ilgos kojos ir dar ilgesnis kaklas. Tai jau bus žirafa. Žirafos miega ir net gimdo atsistojusios. Jos beveik visą laiką nuo gimimo stovi. O miega tik 10 minučių. Arba maksimum 2 valandas. Žirafa pats aukščiausias pasaulio gyvūnas. Ji be problemų skabo lapus nuo pačios medžių viršūnės. Kasgi čia? Sss. Gyvatė. Gyvatės iškiša liežuvį ir surinktus aplinkos chemikalus gražinai burna, kad užuostų aplinką. Uoslės funkciją atlieka Jakobsono organas. Gyvatės gali mėgoti 3 metus iš eilės nieko nevalgydamos, o maistą ryti net kelias valandas. Gyvatės neturi klausos. Jos negirdi, tik jaučia vibracijas. Be to, jos keičia savo odą. O kai kurios gali būti nuodingos. Pats lėčiausias iš visų ir su šarvais ant pečių. Vėžlys. Vėžliai kažkada gyveno kartu su dinozaurais. Vėžliai neaugina savo vaikų. Vaikai turi patys savimi pasirūpinti nuo pat pirmos dienos išsiritus iš kiaušinio. Vėžliai turi paslėptas ausis ir gali girdėti tam tikro dažnio vibraciją. Storas, riebus, tešlavotas,
bus tikriausiai begemotas. Begemotai yra antri pagal dydį pasaulio sausumos gyvūnai po dramblio. Gali sverti net 3 tonas. Dažniausiai jie dieną ilsisi, nes visą naktį valgo žolę. Daug žolės. O miegoti gali ir vandenyje.